Šiuo metu karščiausios BCF LKL komandos titulą gavusi Pasvalio pieno žvaigždžių ekipa vis galingiau beldžia į LKL didžiojo ketverto duris. 2019 LKL čempionate pralaimėjimo kartėlio dar neragavusio Pasvalio klubo kelionė tarp Lietuvos krepšinio elito prasidėjo 2011 metais, kai po pergalės nacionalinėje krepšinio lygoje laukė debiutas LKL. Prieš tą sezoną mes su Pasvaliai padarėm tokią didžiulę krepšinio stovyklą, sukvietėm įvairius krepšininkus įvairaus amžiaus ir tokius talentingesnius, kurie norėjo rungtyniauti Pasvalio komandą ir save tiesiog parodyti LKL-ui. Ir iš tų jaunuolių kai kuriuos atsirinkom, kai kuriuos dapirkom, dasižiūrėjom, vienu žodžiu, subūrėm tą tokią komandą, kuri galėtų rungtyniauti LKL-e. Šiemet pieno žvaigždžių krepšininkai įrodinėja, kad jie gali rungtyniauti labai sėkmingai. 9 iš 10 pastarųjų dvikovų laimėjusių pasvaliečių strategas sako, kad viskas prasideda klubo viduje. Aš manau, viskas prasideda organizacijoje. Jeigu stengiamasi sudaryti sąlygas, kaip sakau, mes supraskime, mes esam mažas miestelis, taip, visi myli šitą krepšinį. Tam tikros smulkmenos, aš manau, kad ateina iš viršaus ir tas bendras tikslas, jisai vienyje ir toksai geras žestas, sakau, iš klubo valdžios, toliau gera atmosfera rūbinėje, gera atmosfera, vadinkim, ir staffai, tarp trenerių, mes kažkaip tai vat, iš to bandom lipdytis, tai vėlgi tai yra gyvenimas, tai neapsiriboja tik tai krepšiniu ir žaikštelės ribūtas bendravimas ir aš manau, kad tas kažkiek tai mums davė tokio pasitikėjimo vienas kitu, tokio draugiškesnio bendravimo, kuris pereina paskui jau vadinkime tą taktiką. Komandos prezidentas antrina treneriu ir tikina, kad renkantis žaidėjus didelį vaidmenį vaidina žmogiškosios jų savybės. Mes jau pradėjom paskutiniu metu ypač žiūrėti į krepšininkų tokį, koks jų yra, kaip jie drausmingi, nedrausmingi, kokia jų motyvacija. Nes į tokį Pasvalį atvažiuoti mes suprantam, kad turi žmogus motyvuotas, kad jis galėtų padirbėti, pakelti savo meistriškumą, išaukti ir po to jisai turėtų galimybę užsidirbti didesnį atlyginimą ir stipresniai komandai rungtyniauti. Tai tie krepšininkai turi būti labai motyvuoti. Šiemet pavyko surinkti tokius jaunuolius motyvuotus, kurie supranta, ko jie čia atvyko ir kokie jų tikslai. Tas duoda kokį tai konkretų rezultatą. Jų nusiteikimas kovai, parama vienas kitam, bet to aišku svarbu ir treneriai, kaip treneriai dirba su jais, kaip bendrą kalbą randa. Puikiu įrodymu, kad svarbiausia rasti bendrą kalbą, tapo Pasvalio klubo sprendimas atsisveikinti su vienu iš naudingiausių visos lygos krepšininkų, Emanueliu Amogbo, kuris ekipos atstovų teigimu labiau rūpinosi savo asmeniniais rodikliais nei komandos gerovę. Supraskim, tai yra žmonės, kiekvienas, ar tai legionierius, ar lietuvis, yra žmogus, ir yra mūsų ta vidinė šeima, yra visokių nesutarimų, sutarimų, problemų, gerų akimirkų. Vėlgi tai buvo tikrai mums nebuvo pats geriausias dalykas, kad jisai vėlgi yra rezultatyviausias komandos žaidėjas, bet komanda pralaimi. Tai mum buvo labiau svarbiau ir mes visai, kas statom komandos rezultatą priekyje individualių statistinių rezultatų, tai šiek tiek gal ir išsiskyrė tas mūsų požiūris. Vėlgi jam labiau norisi jūsų rekomenduoti dėl ateities, dėl kitų metų, mum norisi geresnių rezultatų čia su komanda. Bet vėlgi, aš tikrai nenoriu nieko blogo sakyti nei apie vieną žaidėją, kuris buvo. Jie stengiasi, kiekvienas turi savo charakterį, turi savo stilių. Jisai irgi kažkiek bandė prisitaikyti, kai jisai tik tai prisitaikydavo ir mūsų žaidimas visai neblogas buvo, bet daugiau buvo to momento, kad jisai galvodavo šiek tiek daugiau apie save. Prie įspūdingos Pasvalio komandos atkarpos labai svariai prisidėjo ir šiemet vienu iš lyderių tapęs Tomas Lekūnas, kuris dar visai neseniai buvo žaidėjas, traukdavęs įvairius skandalus. Tačiau viskas pasikeitė. Dabar naudingiausio BCF LKL sausio mėnesio krepšininko vardą garsina tik jo geras žaidimas. Nebuvo taip, kad kažkas būtent motyvuotų. Tiesiog, tiesningai, tiesiog nori gyventi gerai, nori
žaisti krepšinį, o nesidėti ant suolo dėl kažkokių tai problemų ar kažko. Jis dėl to myli tą krepšinį, stengiasi žaisti. Ir gal tas noras žaisti, labai noriu žaisti ir kuo daugiau žaisti ir kuo daugiau padėti, tai dėl to gal kažkaip viskas ir susidėlioja. Dažnai įvardyjamas kaip vienas komandos ramščių rūbinėje, Tomas pats nustebęs, kokia gera atmosfera tvyro ekipos viduje. Žiauriai gerai, pavyzdžiui, net gal nesitikėjau, bet labai gerai sudarėmės į rūbinį. Ten jokaujam, nėra taip, kad kažkaip sieną pasistatytų legionieriai ar kažkas. Labai gerai. Šiai nuomonei pritarė ir komanda sezono eigoje papildė, be joje puikiai pritapė legionieriai. I think we just bonded, like, we play really good on the court together. Like I said, everything takes time. You gotta get the right mix of guys. Even if you have all great players, that doesn't mean you necessarily gonna win. It takes a certain type of chemistry. So I think we just found something that clicks, and it's been working. No real pressure, we just trying to have fun and just enjoy each other. You know, it's a long season, you have to have fun. So that's all my mindset is. When Jay and Dago came, it was kind of tough their first 2 weeks because we lost with big numbers from Lee Cowboys and Zalgiris. And after it just started clicking. We needed 2 weeks and now we're 9 out of 10 in the last competition games. But it's not over. We still have to go, and it doesn't count if we mess it up the last part of the season. Tai, kad svarbiausia sezono atkarpa dar tik artėja, akcentuoja ir komandos treneris. Užbėgsiu už akių, nenoriu, kad mes labai kažkaip tai džiaugtumės tuo, ką padarėm, nes tai kol kas nieko. Tai yra reguliarus sezonas, tai yra kažkoks geresnis mums tarpsnis, ir mums svarbiausia išlaikyti tą iki pat atkrintamų ir ateit geriausios formos atkrintamąsias, nes jeigu pralaimėsim kažkelias rungtynės iš eilės, niekas jau nebesimins tos mūsų pergalių serijos, tiesiog būsim mėnesio laiko įsišokėlę ir viskas.